Sveiki visi, su jumis Frostimas. Sveiki. Ir šiandien mes darysim gameplay apie Need for Speed World. Yeah, World. Jo, ir čia matom mano mašinytę. Taigi, parodysim porą trasų, tai pirma, ne trasų, o modo. Pirma bus modas, kai mes karočią lenktyniaujam, o antras modas, kai mes bėgam nuo policijos. Jo, nu aš susidignęs, kad daug kas žaidė šitą žaidimą, o jeigu nežaidė, tai... Tai dabar pabandysit. Tai dabar pamatysit, o jeigu net ir žaidė, tai galit pažiūrėti, kaip mes failinam. Jo, kaip mes failinam... Jo. Mes failinioginamės. Gerai, tai aš pabandysiu tada sukurt traselę, nes kažkoks bugas čia yra, toks joks šioks. Jo, kad negalima... Iški toks yra bugas. Kad negalima kartais į draugus priimti. Į grupą. Jo, į grupą. Į draugus galima, bet į grupą negalima. Į partiją. Bandai pakviest, sako, nie, negalima tą. O čia galima matyti mūsų abiejų mašinas. Čia surinko patys stipriauti Need for Speed World žaidėjai. One of the best. Ar nes biškį anksčiau pradėjo, todėl jis jau pakelė 14 levelą ir užpirko naują savo mašinytę. Mazda. Aš kaip tik realybėj pirksiu Mazda turbūt, dar nežinau, kaip išsprendė. O aš pirksiu Mitsubishi, kitai Eclipse, šiaip. Visur tokie mašinas parduos. Kokį išsirinkom mašiną per Need for Speed'ą, tokį ir pirksim realybėj. Jo, aš tai pirksiu Gallardo. Aš tai Ferrari irgi. Nu. Taigi va, lenktynėse matot, yra pačioj ten panelė gazo, kad kada galim pradėti perfect startą. Ir kaip padarai perfect startą, va. Ir matėte, jisai padarė perfect startą, aš supėlinau, nes mane brolis pradėjo rėkti vėl kažko tai. Ir supanikau. Nu. Ir va kas būna, nes kai padarai perfect startą, tada išlieki greitai taip jorti, tai banzai! Biškį boostą gauni, kaip turbuškė pradžioj. Jo, tokį perfect start. Dar gerai, kad neparašo, taip, oh my god, epic start, mega kill. Taigi va, lenktynės vyksta po mieste, kuriame gyvena labai daug žmonių. Kai matot, čia beveik pilnas gatvės žmonių. Ir tai, pažiūrėsit... Jo. Jie biškiai eismę dar pamatysit. Eismė irgi mašinas valdomas kažkodėl ne žmonių, tai irgi logiška. Jo, ten žmonių nėra, ten šiaip mašinas. Logiškiausias pasaulis, kurį man dar teko regėti. Nu, jie kaip mat, jau ir nes atmanės, nu manės atsitruko. Gal. Gan daug jau truko, aš jau nematau jį metą. Nu tai va, GG. Ne GG. O vdruk aš dabar į Britney Spears atsitrenksiu. Ai, nu tai jo, tavo mašinai, kročiukai, iš viską, kročiukai, iš mėsų žaidimų, sakys viskas, tavo mašinai. Nu, sakys GG? Nu, tavo mašinai. O čia kai žmonių tiek daug, tai sutraškė, tai... O čia galima daužyti savo mašiną. Jo, kai duštam. Ja, tausyti, teisyti reikia. Ir ant... Nuėti savo garažas. Atrodo, kaip anksčiau paminau, negalėdavai daug mašinų pirkti. Tai dabar gan yra tokių gerų mašinų, kurių gali užpirkti ir šitus, tik už pinigus, kuriuos uždirbsi. Ir pasikeitė tas visas mechanizmas, dabar atsirado mašinų klasės, tai pavyzdžiui, jei ten tobulisint mašinas, tai gaina iš pačio prašiausio ten F ranko, jais į E, ten į D ir tokie va rankai kaip pagal amerikiečius. Jo, mat, Ruselio į stulbą. Į stulbą, Ruselio į stulbą. Ruselio į stulbą, tik šiandien per TV3. Jo, tik šiandien per Rusijos kanalą, matysite. Stulpas į mašiną. Jei. Ir mašina į stulpas. Kas ką nugalės? Aš čiūju, kad mašina laimės. Ir pramuš betono sieną. Lauks tavęs. O jezu, padangas sprogo visas, negaliu pajudėti, man atrodo. Jo, va ten stoviu, sako, ačiū. Na. Ir bats, tu sienos kaip apkada. Sprinto mapas. Yra, aišku, ir... Žiūrėk, dar krišičkas su jums turėjau. Vo, taip ir būna. Mes gan reputationą gaunam, gėlių gavau, next. Ir galim pasirinkti kortą bet kokį, ko nori. Bet ten... Gau 10 štukų! Mano, tai jisai gau 10 štukų. Aš, pavyzdžiui, paspausiu, op, gavau one more lap. Čia, tipo, kai suksim, yra toksai mapas, tipo, ten, kur reikia ratos tiesiog sukti, pavyzdžiui, tu ratos aplink šitą, nu, mapą. Tai galim su šitą aktyvuoti ir, tipo, bonus lapą duoti. Tai gan brangus aspira. Toksai bys dalykas šiaip. Jo. Taipogi galima rinkti kristalus. Jie kiekvieną... Dieną. Kiekvieną dieną galėjo surinkti. Ups, netapspaudžiau. Netapspaudžiau. Va čia, pavyzdžiui, tai parodysiu jums. Va. Aš noriu pagrėsti? Va čia rodo... Ne, aš noriu parodyti ten, kur kristalai. Va čia, vat, kristalų zona. Čia galima ieškoti kristalų. Aš pateleportinsiu, kur arčiau.
Ir čia rinki, reikia surinkti 15 kristalų. Kai juos surinki, tu gauni XP, pinigų ir... Ir dienos bonusą, aišku. Dienos bonusą, jo. Ir kuo daugiau, kuo toliau tu... Kuo dažniau darai dienos bonusą, tuo dažniau gauni vis geresnius prizus. Tai mes jau... Dvi dienas atrodo iš eilės, jo, mat, dvi dienas iš eilės. Aš trys. Jis jau surinko šiandienos visus. Kaip mat, čia yra kampe ten, kur mapas, tai matosi tokie, kaip rodo anksčiau, kaip policija taip parodo. Tai jisai nerodo policija, jisai rodo, kur deimatukas yra. Mhm. Jisai, tipo, su juo lengviau rasti. O kai policija jūs gal, tai jis raudonas bus, kai deimantus, tada tos žaliai taip rodo. Mat, matot, ar dabar surinks keletą. Jep. Na. Tai ką, pradedam dabar nuo banditų pabėgioti? Jo, dabar pabėgiosim nuo banditų. O tu, tau išmetė pakatimą, ar ne? Ne. Aš žinau, tada pakviesiu tave taip draugiškai, gal. Gal nekvies, žinau. Ne, nu tada nekvies. Norėjau, bet ai, persigau. Gabuoju, ai, vienas, kam čia su tavim dar kviestis. Ray Social, Ruselis, Ban. Oba. Nu va, ignoru žmės, kad ten. Priemiai? Iš tikrųjų, aš iš, tipo, C klasėj. O tu dar man atrodo ne C su šitą maštą. Bet jisai viską tau leido. Bet ne šie lengviausias buvo, nes kiti buvo 4-4 iš šitas 3 žaigždučių. Dar šitą galim įveikti dar gal. Jis yra labai sunkios ten, kur pabėgimo misijos, ten, kur veik neįmanoma pabėgti. Ten vieni tankai šitie Rino tokie varo. Parodysim, ką reiškia Rino gale. Jo. O šiaip, iš tikro, daug kas galvosit, kad čia tiesiog pabėgimas yra pats lengviausias dalykas, bet nustepsit, kaip iš tikrųjų sunkus yra. Labai sunkus. Sunkesnis, taip paprasčiau važinėtis. Daug sunkiau, nes mientai čia agresyvus. Daug agresyviniai per patys netvarspydus, kaip mums tavandė ta... Ten daug lengviau, aš pavyzdžiui, galėjau bėgioti nuo mentų, ten buvo tik tai sunku, kur nors pasislėp. O taip prieš jos lengva buvo, bet čia ne... O čia ir paslėpt sunku, jis dar patys mientai sunku. Jo, čia kaip misija tokia, kad reikia pro laiką, kad jie tą nepagautų ir nuvažiuoti į tam tinkamą vietą. O atmatė, aš būsų įgyvau. Va, mus dabar gavo 3 žaigždutės. Reiškia, 3 žaigždutės jau bus, man atrodo, Rino. Kas buvo? Ne. O jau atlagino? Atrodo. Yeah. Tai va, ant 3 žaigždučių būna tokie dalykai kaip... apsiverčiau. Mane sugavo, nes apsiverčiau. Tai va, ant 3 žaigždučių būna jau tie Rino dažniau. Tai matom, jie sugavo ir mes pavanėjom. Apsimeskit, kad šito nematėt. Pakartojam. Gėjimas spravėt. Taigi 3 žaigždutės, ko aš baigiau sakyt, kad 3 žaigždutės jau suintensyvėja Reino užpuolimai, išauga didesnis policijų blokadų kiekis, ir man atrodo gal spaikiai atsiranda 3 žaigždutės. Nežinau. Man gal atrodo ant 4 spaikiai vis dėl to. Jo, kartais net parašo, apgauna, taip sako spaikiai bus, ir taip pravažiuoja, nėra spaikų. Už kokio kilometrą tai jis yra. O čia matote, čia mums reikės pravažiuoti 9 mylės. Kitaip, kilometrus. 9 mylės? Taip ir kinį. Per kiek laiką? Nežinau. Tai čia užtruks apie 10 minučių. Jei, pasitengiam. Čia pažiūrėsiu. Ir aš žiūrim dabar laiką, noriu pažiūrėti. Bet trasos būna čia labai milžiniškos. O? Čia 6 mylės, tu sakai 9. Aiškai mane apgavo. 6 mylės, 6 minutės. Ar kažkas tikai parašo? Viskai vieną gerą. Atzim. Ok, dabar. Nu, stengiamės dabar ne. Man visai biškai lagelės. Ai, čia suksiu. Čia dėl šių, kad labai daug šitų mintų. O ne Rino! O, va, ten Rino, darau mašinę. Tokie džipai tiesi jūs lekia ir visą laiką taikosi. Jūs jai pataiko, karočią, nuskrysit atgal porą centimetrų. Nebent užsidėjo džiugernautą, tada gal dar į kovą vyksta tas Rino ir tavęs. Bet vis tiek labai sustabdys tave. Dar nėra įvaro. O kas? Bet dar net pradžiojame pasikelti. O jezau. Dėl to, kas ras labai būna ilgas, bet labai linksmas. Ir kuo ilgiau, tuo intensyviau kas daras. Tokį atmosferą netgi prakaituot netgi pradėjo kartais. Čia žiūrim, kiek pas te... Lašinį. Atsargiai. Wow. Na ir sakau kitą pusę. Aš visai pamiršau, norėjau palaukti tavęs, bet pagalvau, a?
Rusalės, Rusalės, go, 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 Rusalės, go. Vaik, pažiūrėk, Žiūrėk dabar, čia aš paskui mane važiuok, aš karo čia viską prabijau. Ar jis matė? Vat kas būna, kai užsimeta mes tokį skylą, kaip... What the fuck čia? What the hell? Tai keistai užsibūdavo, taip pradėjo po... Matės, kamerą. Po visą ekraną, bum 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 bum. Karo čia visi čia man dabar skraido. Kur sukt, kur sukt? Aš gal į apačią nenoriu kažkaip ten. O dabar pas mane katinas atėjo, sako, tu aš apie praminsiu. Miau! Sako, miau! Nes ne, užsiturėjau katiną. Užsiauginau katiną. Nuo lašinių. Per daug lašinių siko, bet taip blėt nukrido. Miau! Ir sako, busi nuo šiol mano kašarą. Ir sako, miau! Taip ir išėjo pasirusia. Miau! Orino! Ramu. Agresyvaus Rino. Patys mentai, karo čia savo išdaužė ten. Jo, jie dažnai va tokias va nesąmonės. Sako, ai, išdaužė iš jūsų barikadą, vėl tai iš čia statom. Jau žiūri, skraido mentai. Dar liko, jeigu mat čia tam kampe ten kur laikas, ten pačioj rodo kiek, tipo, kiek kilometrų. Kiek liko ir kiek kilometrų liko, kiek laiko liko, kiek mūsų straikų dar liko. Ir nikai liko. Aišku, galbūt 30 km mums reikia pra... Nors ne, čia futai atrodo kitaip skaitysiu. Čia atrodo ne metras. O gal? Mylės daugiau nei kilometras. Ten atrodo, mylė kilometras kažkiek. Reiškia, čia, nu, mes skaičiuojam, jeigu 30, ten mylės čia reiškia 3 km. A, mums nesvarbu, karo čia dažniausiai ignoruojam ir žiūrim, kada mažėja. Kada nulis, reiškia gerai. O kada pagauna prieš nulį, reiškia negerai. Wow, čia biškia atsargiai, žinok, čia barikada pa barikadas. Matėm, toks kaip tolumai matosi visai mėlynas ženkliukas čia vernis. Trys mašinas barikada buvo visas pralaušiau už džiagernautą. Geras vaizdas buvo. Holy shit. Rino, wow. Tai buvo Rino ir į sieną, na, dar vienas Rino atsargiai. Ir dar vienas Rino. Trys? Ir vis... Nu, išėlė vienas, antras ir taip patys. Dabar matau jau. Stovi jau ten apsišėlė. Wow, kokiai spėlė. O, tu jau taip pat asvidėjai į mane. Excellent. O, roadblockas. Hū? Čia stengiasi labiau dešinio šono laikytis. Čia slaušiu barikadą, aš karo čia palieku tau. Ambairio, karo čia mentai paslystu ant tų bomžių. Rimtai? Jau pasipastu mani. Target is still mobile. Dar reikia kirtai čia kia. Eik, tu savo tiesiai nusileido ant džipo, čia atsargiai. O, kai apgavau jos. Į kitą pusę. Jo, ten visi į tą pradėjo liek, ten kaip spaikai. O, spaikai. Spaikai! O vis dėl to spaikai nuo 3 žaigždo čia. Kur jie filmė? Prodinė pramušė. Aisa. Wow. Aš ten pramušė, o, dešinės. Aisa, pramušė. What the... Rino įveikiau. Aš visos savo šitas pamačiau. O mūsų jau nedaug laiko liko, bet ir myli labai nedaug. Nu, visi šansai ant tavęs, nes aš tai... Ir tu turėtum spėt. O, spaikai vėl. Aš mane kliosnė. Kliosnė, jau. O, tu dėl. Prigavo mane! Laikykis. Nes mane pagavo jau vieną kartą. Čia atsargiai, čia bus siena labai milžiniška. O jei kai lietai važiuojant. O, davai, varyk. O, mane stumė kita mentų mašina. Iš speedo man pridavė. O, ne. Dabar spės. Čiui, nespėsim. Aš irgi bijau, kad nespėsim.
Celis Bastard. Velnes! Džiparikas stabdė. Dar Rino! Nu, kebra, karočiai, čia buvo, nu, pabėgimas nuo tų lakelių. Mat, pabaigžioj, galim pamatyti, kiek pas mūsų Elis panaudojo da figa džiugernautų. Mėgstu džiugernautus švaistyti. Tai va. Uždirbam visien pinigų, nedaug, aišku. Jo, uždirbi vis tiek pinigų, net svarbu, laimi, pralaimi, ir svarbiausiai pagauna jūs, tai nesėdat į kalėjimą, jūsų mašinas nekonfiskuoja, gal. Ir svarbiausia, ir tai daro savo malonumui. Jiems nepatinka tokie žaidimai, tai gali nešaisti. Šiaip irgi nulėksiu kaip tik į garažą. Parodė, kaip suremontuot mašiną. Galima remontuot mašinytę apačioje, repair parašyta, na, užrepairinau, čia viskas aš įbys. Tai jo, o tokie apsimai mišnykė gerą. O šiaip visą kitą dar gali pamatyti mano apžvalgoje senoje sukurtoje irgi apie šitą. Mes čia kur nors annotations, video paink. Arba kokiusai tekstas ant jo paspausite ir galit pažiūrėti apžvalgą, kurį pakūrė Ernis. Jisai ten labiau, detaliau paprašė apie šitą žaidimą. Tai jam. Jo, apie šopą viskas ten buvo. Mūsų, kaip mes žaidžiam, tai parašykit. Jep, komentuokit. Komentuokit. Nes mes, pavyzdžiui, labai norim pakurti video, kai mes failinam. Kai matė Ruselis labai mėgsta į sienas tarnytis. Jo, tokius failinius video, bet mes norim paklausti jūsų pritarimo. Nes jūs kaip mūsų mamos, jo. Tai... Tai va. Taigi... Na, turbūt ir tiek bus, buvo... Frostymas. Ir iki.